Tvarumas ir inovacijos žengia koja kojon. Atrodo verslui keliamas privalomas reikalavimas. Jeigu yra kažkokia nauja idėja, ji turi būti tvari ir prisidėti prie tvaresnio pasaulio. Ar inovacijų kūrimas ir jų vystymas yra tas kelias, kuriuo turi eiti verslas? Kokią naudą duoda inovacijos? Ir koks jų ryšys su tvarumu? Inovacijos yra apie konkurencingumą, apie išskirtinumą, apie naujos vertės kūrimą. Daktaras Mantas Vilys. Lietuvos inovacijų centras konsultuoja įmonės dėl inovacijų finansavimo, padeda kelti inovacijų kompetencijas, padeda įmonėms surasti tarptautinius partnerius ir rinkas. Centras dirba su keliais šimtais tarptautinių partnerių ir vysto 150 nacionalinių ir tarptautinių projektų. Inovacijos, jis kaip reiškinys, gali turėti irgi labai daug veidų. Inovacijoms pasireikšti, inovacijoms rastis, reikia tam tikro trigerio, taip? Jeigu visiems viskas gerai, evoliucija sustoja, taip? Tie iššūkiai gali būti įvairiausi. Tie motivacijos elementai kurti naują sprendinį, nepasitenkinti status quo, peržengti suvokimo ribas ir išspręsti problemas, kurios senai buvo įsisenėjusios ir nieks neįsprendė, reikia tam tikro trigerio. Pastarųjų kelių metų trigerių inovacijoms rastis tapo klimato kaita. Lietuvos inovacijų centro vadovas Mantas Vilys sako, inovacijos būna dvejopos. Vienos – tai kažkas seno, bet šiek tiek patobulinta, arba kažkas visiškai naujo, ko iki šiol nebuvo. Viena vertus – inkrementiniai dalykai, tai yra mūsų dabartinio suvokimo kontekste, šiek tiek patobulinam procesą, galbūt šiek tiek mažiau energijos naudojam, ar šiek tiek geriau išvalom vandenį atlikinį, tokių inkrementinių dalykų, kurių tikrai regioninių įmonės mastu, net ir šalies mastu galima imtis ir jie jau pakankamai atrodo nauji, nes to nieks Lietuvoje nedarė, ar pas mus nedaro, ar panašiai. Tas yra labai gerai. Bet visada mes irgi stengiamės surasti tų pionierių, kurie sako, mes išspręsim šitą problemą, mes sugalvosim būdą perdirbti plastiką, nes plastikas taip iš dalies kažkiek panaudojamas, bet jeigu tu paimi kokį nors labiau sofistikuotą plastikų mišinį, kuris yra mūsų automobilyje, tu susiduri su daug iššūkių, norėdamas jį pabandyti dekonstruoti tuos plastiko komponentėlius, kurie ten buvo sumaišyti, jį gaminant. Ir tikrai šitą problemą lieka opi ir niekas dar nesugalvojo tokio būdo, kaipgi dekonstruoti tą plastiką atgal. Inovacijos yra naujų žinių taikymas tam tikriam iššūkiam spręsti. Lietuvos inovacijų centro vadovas sako, jau veikiančios įmonės rečiau ryštasi žengti inovacijų keliu. Inovacijas į seniai veikiančius verslus neretai atneša besikeičiančios savininkų ar vadovų kartos. Tikrai tas, kuris yra sėkmingas, nežinau, pieno perdirbėjas, jis daugiau ilgametės tradicijos, jis žino, kaip daryti tikrai gerą sūrį, jogurtą ir taip toliau. Jis dažnu atveju nesiryšta mesti kelio dėl to kelio. Kita vertus, čia aš matėl irgi kitą tendenciją, aš kaip pastebiu, inovacijoms rastis, tai kartų kaita. Taip, žiūrėk, tą pieno ūkį perima naujas savininkas, sūnus, nebūtinai paveldėjimo teisė, bet nu įvairiai. Įvairios. Ir tada tas klasikinis tradicinis verslas pabando sudrebinti pasaulį ir tie pieno pramonės gigantai paima ir investuoja šiek tiek rizikingesnius, ne visai aiškius ir net pasaulio sprendimo analogo neturinčius tokius tyrimų projektus su viltim, kad gal tai pakeis jų verslo pasaulį. Tai taip, kad net ir tie tradiciniai verslai anksčiau ir vėliau vienos ar kitos situacijos kontekste imasi ryštingesnių veiksmų. Daktaras Mantas Vilys sako, jeigu įmonė nusprendžia žengti gilesnių inovacijų keliu, ji susidurs su naujais iššūkiais. Tai aišku, iš kart reiškia didesnės investicijos, tai reiškia dažnu atveju, kad įmonėms reikia netgi keisti verslo modelį ir kaip guminių batų gamintoje tapo telefonų gamintoje ir panašiai, tai yra, nu,
kur radikalesnės inovacijos yra, tai reiškia ir ženklesni pokyčiai versle. Ir tikrai ne kiekviena įmonė imti spręsti globales arba neišsprendžiamas problemas, bet aš žaviuosi tais tomis įmonėmis, kurios investuoja. Ir čia dažno atveju ir be valstybės pagalbos sunku išsiversti, nes reikia investuoti tikrai daug, ne visai pagrindiniai savo veiklos rytį, su labai neapibrėžtu rezultatu. Tikrai reiks pareikalaus daug resursų, bet jeigu drąsus, narsus, sakykime, verslininkas tą išspręs, tai pakeis labai daug. Ir ne tik aplinkai, bet ir verslam, ir rinkom, ir to pačiu jo įmonės ar tai šalies konkurencingumui. Aplinkai draugiški startuoliai, padedantys mažinti klimato kaitos ar išmetamų atliekų iššūkius, vien Europoje per 2021 metus pritraukė beveik 9 milijardus eurų investicijų. Tarp didžiausias investicijas pritraukusių startuolių Europoje aiškiai įsiskyrė kuriantys su atsinaujinančia energetika susijusius sprendimus. Didžiausias investicijas pernai pritraukė 3 sritys – žalios transporto priemonės, žalioji energija ir tos energijos laikymas, tai yra baterijos. Lietuvoje startuolius būrė ir jiems platformą vystytis suteikė Rocket. Žmonės, kurie kuria startuolius, yra savo asmenybė ir būdu truputėlį kitokie. Labai taip su viltimi žiūriu į viziją, ar ne, kai matau startuolius ir kokios idėjos kyla, nes atrodo, kad kartais gali apimti ir nerimas, ir, ar ne, ir ten klimato depresija jau yra naujas terminas, apie kurį žmonės kalba, kai sako, kad jaučiuosi bejėgis, ar ne, matydamas, kas darosi su klimato kaita, bet kai matau startuolius, kurie bando spręsti savo inovatyviais kažkokiais būdais tas problemas ir matau kūrybiškumą, tada atsiranda vilties, kad gal viskas ir nebus jau taip blogai ir žmonės neišnyks nuo žemės paviršiaus ir mes kažkaip sugebėsime su šitų iššūkių susitvarkyti. Lina Žemaitytė Kirkman sako, startuolius dažnai lydi nusivylimas. Tikrai labai labai sėkmingais patampa tik apie 5% visų startuolių. Liūdna statistika yra ta, kad apie 40% jų nepaina dėl to, kad tiesiog kuria produktą problemai spręsti, kurios iš tiesų rinkoje jau nebėra arba niekada ir nebuvo, nors jiems atrodo, kad buvo. Tai dažniausiai tai produktai yra labai nišiniai ir sprendžiantys vieną labai konkrečią problemą. Neveltui sakoma, kad sėkmingiausios startuolių, kurie yra tie, kuriems yra virš 40 metų, nes dažniausiai jie yra jau dirbę vienoje ar kitoje sferoje, labai gerai įsigilinę ir mato problemas. Ir startuolis dažniausiai sprendžia vieną specifinę nišinę problemą, kurią per daug savo profesinės karjeros metų matė toje srityje. Dėl ko tai dažniausiai būna inovacija? Dėl to, kad startuoliai, būdami maži ir neturėdami didelės biurokratijos, gali labai greitai reaguoti į besikeičiančią rinką ir labai greitai pritaikyti savo produktą. Ir dėl to dažniausiai nedideli korporatyvai, o būtent maži startuoliai sukuria kažką, kas yra tikrai inovatyvaus rinkoje. Sprendimų, kurie padeda gyventi tvariau turinčius startuolius, Rocket kasmet kviečia į tvarumo akceleratorių. Čia inovacijas kuriančios įmonės gauna daug konsultacijų ir žinių. Lina Žemaitytė Kirkman įsitikinusi, inovatyvioms idėjoms reikia visokiojopos paramos. Tai dėl to jaunų stadijos startuoliams labai yra palankios ir sėkmingos ir naudingos vadinamos akceleravimo programos, kurias mes turime taipogi Rokite, netgi savo vardinę turime akceleravimo programą, kuomet per 3-4 mėnesių laikotarpį, tai akceleratorius yra, aš vadinu, toks kaip labai koncentruotas universitetas, per 4 maždaug mėnesių laikotarpį startuolis susitinka su jo veiklos srities specialistais, mentoriais, tikrinasi, ar tai tikrai yra problema, susitinka su verslu, gauna daug palaikymo nuo verslo plano iki kaip kalbėti su investuotojais. Ir praėję per tokią akceleratoriją jau yra tikrai pasiruošę ieškoti, kaip pritraukti investuotojų pinigų savo produktui vystyti. Dažnai mes sulaukim tokio klausimo, kuo skiriasi startuolis nuo, tarkim, smulkaus ir vidutinio verslo, ar ne. Tai pagrindinis skirtumas yra tai, kad startuolių, kuriami produktai dažniausiai yra skaitmeniniai, tai reiškia, kad juos yra labai labai lengva
plėsti ir dauginti. Ir ne, jeigu aš atidariau, tarkime, nežinau, kepiklėlę ar kirpyklą, tam, kad aš labai plėščiausi ir turėčiau didelį tinklą, man reikia ypatingai daug investicijų, nes man reikės ir patalpų, ir daiktų, ir kažkokios įrangos. Tuo tarpu, jeigu aš sukūriau programėlę ir aš noriu ją paleisti kitoje šalyje, greičiausiai man reikės padaryti vertimą ir šiek tiek marketingų užsiimti, kad skaitminiu būdu galėčiau plėsti savo produktą ir įdauginti. Tai yra dažniausiai pagrindinis tikslas. Ir dar kitas startuolio bruožas yra tai, kad savo pirmosiuose stadijose absoliučiai visą savo pelną investuoja atgal į produkto vystymą. Be abejonės, kaip ir visur, vystyti produktų reikia finansų. Yra toks juokelis netgi investavimo pasaulyje, kad iš pradžių yra toks angliškai FFF finansavimas, tai friends, family and fools, draugai, šeima ir kvailiai, tik tai iš pradžių investuoja. Bet po mano minėtų akceleratorių programų, kuomet startuoliai tarsi pasiaugina raumenis ir jie pavysto savo produktą ir labai gerai supranta, kokią problemą tai galės išspręsti, tuomet keliauja pas investuotojus. Investuotojų yra įvairiausių būdų, nuo angelų, kur gali privatus žmonės investuoti savo pinigus, jeigu jie tikia kažkokią idėją, iki didelių fondų. Ir dažniausiai už mainais, už savo būsimas akcijas, ar ne, gauna pinigų toliau vystyti savo produktą. Kviečiame susipažinti su inovacijų startuolio kūrėjais. Tai, ką jie kuria, skamba lyg iš fantastinių filmų, o jų sukurtus sprendimus įvertino net ir NASA. Prieš keletą metų Beatričė su kolega nusprendė, kad inovacijų labiausiai reikia statybų sektoriui. Pasak jos, statybos gan tarši verslo šaka. Be to, naujos technologijos inovatyvūs sprendimai neretai šią sritį aplenkia. Pradėjome nuo medžiagų, pradėjome kurti įvairiausias medžiagas biotechnologijų pagalba, sukūrėme biopoliuretaną biotechnologijų pagalba, sukūrėme bioplokštes, sukūrėme grybų termoizoliacinę medžiagą iš grybų ir grybo odą ir taip toliau. Ir kažkaip galvojame, kad vis dėlto to nepakanka, nors mes pradėjome nuo mėgintuvėlio eiti statybų inovacijų link. Kad nepakanka vien tik medžiagas inovuoti, reikia ir patį gamybinį procesą inovuoti. Ir todėl mes sugalvojame, kad reikia paieškoti kuo inovatyvesnių tų procesų, kurie būtų tiek tvarūs, tiek ir efektyvūs. Tuomet pasaulyje jau buvo pradėti pristatinėti pirmieji 3D printeriai. Japonai tokiu būdu spausdino kažką iš betono. Beatričė su kolegomis nusprendė, kad tai puikus įrenginys jų inovacijoms vystyti. Bet betonas turi savo tas, kaip pasakyti, negatyves savybės, kad visų pirma, jis pats yra labai tokia tarši medžiaga, visų antra, yra spausdinant tiesiai, jeigu bandysi kažkaip tai lenkti, tai nudripsis ir nepadarysi kažkokios inovatyvios formos. Todėl mes pagalvojame sukurti savo 3D spausdinimo technologiją, kuri būtų pranašesnė nei spausdinimas betonu ir leistų spausdinti sudėtingas architektūrinės formas. Nes spausdinimas betonu, jisai nėra vizualiai patrauklus ir jisai gali spausdinti tik tiesiai viršų, negali linkti šonus. Ir mes norėjome, kad visų pirma mūsų spaudinys būtų vizualiai patrauklus, kad gerai atrodytų, kad mažai medžiagų būtų, kad greitai spausdintųsi ir kad galima būtų suteikti tą architektūrinę dizaino laisvę. Spausdiname polimerais, mes spausdiname perdirbtais plastikais, mes spausdiname biopoliuretanu ir užpildome į vidų geopolimero, tai yra žaliuoju betono alternatyva, kurią patys sukūrėm. Ir tai yra visiškai kitas priėjimas, nes mes spausdiname iš karto su apšiltiname medžiaga, spausdiname iš karto su armatūra, tai reiškia, armatūra yra iš perdirbto plastiko spausdinama ir užpildome tuo geopolimeru. Tai yra visai kitas priėjimas, o mūsų, kadangi spausdintuvas yra labai didelis, 5 metrai ant 6 ir 4, tai tikrai tada jau tos formos gali būti net ir didelės, nes iki šiol naudojami spausdintuvai, tai yra, nu, dažniausiai tai yra ant stalo telpantis spausdintuvas ar jau didesnis galbūt metras ant metro. Tai mes būtent norėjome sukurti tokį didžiausią pasaulį. Per tą laiką, kol kūrėme, atsirado iš tikrųjų nemažai konkurentų pasaulyje ir likome didžiausi Baltijos šalyse. Beatričė pasakoja, kad didžiausia šių dienų problema – šiukšlėmis virstantis plastikas – buvo jos ir kolegų varomoji jėga. 3D printeris tapo puikiu sprendimu, nes jis gamina be atliekų.
Apskritai plastikų yra labai didelė paletė, kurią galima naudoti. Tai mes galime naudoti ir inžinierinius plastikus, ir bioplastikus, ir perdirbtus plastikus. Žinoma, mes, kadangi mūsų pagrindinis variklis įmonėje yra tvarumas, tai mes stengiamės būtent ir visus klientus įkalbėti spausdinti iš perdirbtų plastikų. O perdirbtų plastikų yra visa aibė, tai reiškia nuo elektroninių detalių perdirbtų iki perdirbtų žvejybinių tinklų surinktų iš vandenynų ar vienkartinių medicininių padėkliukų perdirbtų ir taip toliau. Tai reiškia, pasirinkimas yra labai didelis šiuo metu, vat kaip tik irgi dirbame su viena lietuvių įmonė, kuri surenka plastikus, panaudotus plastikus atlikas ir vat, jiems darome tyrimą, kaip galima tą surinktą jau atrodo nebepanaudojame plastiką, jie nežino, kur jį parduoti ir kaip jį panaudoti. Mes žiūrime, kaip mes jį galime vis dėlto panaudoti 3D spausdinime ir galbūt suteikti jam antrą gyvenimą ir spausdant kažkokį baldą ar interjero objektą ar eksterjero objektą. Ne vienerius metus inovatyvių sprendimų paiešką užsimanti Beatričė sako, būti startuoliu nėra lengva. Ji prisimena pradžią. Mane uždega tokios naujos idėjos, visiškai negirdėti dalykai ir tuo metu būtent namų spausdinimas, sudėtingų formų spausdinimas su 3D spausdintuvu buvo atrodo labai labai toli ir tarsi neįmanoma. Mes nuėjome pakalbėti su keliais mokslininkais, jie tikrai pasakė, kad jūs svaigstate ir esat kosmonautai ir tai tikrai yra neįmanoma, ką jūs čia kalba, čia kažkur ten tik labai turtingos kompanijos Kinijoje gali savo tai leisti ir taip toliau. Ir papasakojau kolegai vieną dieną, mes sėdėjome obelų sode žydinčiam ir rašėm visokius projektus ir papasakojau šį idėją ir jisai kaip mat pagavo tiesiog akimirksniu ir mes tada jau pradėjo jinai vystytis, jisai sako, tai gal darom taip, gal tada taip, ir tada kitas kolega sako, tai vis dėlto tas spausdinimas betono yra labai nuobodus ir neatrodo inovatyviai, jam trūksta kažkokių inovacijų ir taip pat ir nusprendėm. Tikrai reikėjo tokio vidinio kažkokio drąsos, kažkokios ryšto išdrįsti, pradėti tai daryti. Tai mes visų pirma parašėme projektą, Europos Sąjungos projektą ir jį laimėjome ir gavome finansavimą būtent šiai technologijai vystyti, tai aišku dalinį finansavimą. Kitą dalį finansavimo investavo Angelas vadinamasis, tai čia kaip investuotojas toksai privatus. Jis patikėjo mūsų idėją ir padengė tą kitą dalį ir tai leido mums va, 3 metus vystyti šitą technologiją. Dabar jau baigiame, neužilgo ketiname baigti projektą ir komercializuoti jau savo dalį. Taip, yra tokių planų, kad plėsti, nes mes patys galime tos spausdintuvus ir gaminti, tai toks ir yra galbūt tikslas, kad pasiūlyti rinkai lietuvišką spausdintuvą, kuris yra vienas iš tokių inovatyvesnių ir didesnių Europoje ir pasiūlyti visą paketą nuo medžiagų iki programinės įrangos ir pačios metalinės dalies. Dar ta dalis, kai mes vis dar vystom būtent mokslinių tyrimų ir eksperimentinės plėtros dalį ir dar tai neneša tikrai pelno. Apskritai startuolių gyvenime pelnas toks ateina vėlesniam etape. Tikrai tas inovacijų kūrimas nėra lengvas, ypatingai jeigu nori sukurti kažkokį pasaulinio lygio inovaciją ar bent Europos lygio inovaciją. Tai tikrai tai nėra lengva ir reikalauja didelio užsispyrimo ir nenuleisti rankų kasdien. Praktiškai kasdien mes sprendžiam problemas. Tai yra tiesiog nuolatinis kūrybiškas problemų sprendimas. Ir mums tvarumo tema yra svarbi be galo seniai ir visą laiką dirbame ties tuo. Beatričė sako, jiems tvarumas yra pamatinis principas, kurio niekada nepamiršta kurdami inovatyvius sprendimus. Kai mes užsibrėžėme sukurti plokštę, mes norėjome ją sukurti ekologiškiausią, kokią galima surasti Europoje. Tada sukūrėme modulinių namų sistemą, kuri turėjo būti taip pat pati tvariausia draugiška aplinkai ir žmogui viduje gyvenančiam. Kai kūrėme spausdintuvą, taip pat užsibrėžėme, kad turime sukurti ne tik patį spausdintuvą, bet ir medžiagas,
kurios būtų tvarios, būtų iš atliekų, būtų pagamintos remiantis žiedinės ekonomikos principais, kadangi kartais būname labai užsispyrę ir norime išlaikyti savo tvarumo idėją ir nenusileidžiame, kaip tarkime, didelės korporacijos, kurios daro be galo daug kompromisų ir galų gale tvarumas lieka tokiu smegenų plovimu ar tiesiog reklamos dalyku. Mes iš tikrųjų stengiamės tikrai kurti tas inovacijas iš esmės, iš tikrųjų vertiname kiekvieną aspektą. Tai mes, žodžiu, nuo pat reiškias pirminių žaliavų iki gamybos proceso, iki po to perdirbimo visą laiką žiūrime visus tvarumo aspektus, labai nuosekliai bandomės jų laikytis, kurdami.